lrt. Labas vakaras visiems krepšinio aistruoliams. Bet TV jus kelia į Klaipėdos Švyturio areną, kur netrukus turėtų būti atkaklios ir įdomios rungtynės. Tai galima tik turbūt Neptūno fanams su širdgėla prisiminti. Koks žaidėjas buvo komandoje, čia blokas. Jankūnas pašoko nuo žemės. Labai talentingų. Manau, kad ir vadinsim. Šiaip Sedekerskis ir krepšį retai atakuoja. Jankūnas iš toli. Paulius Jankūnas. Dorsiai, staigus metimas iš trijų taškų. Nesureaguoja Aleksas Peresas. Kovoja kamuolį Džiokas Lendeilas. Geras Pereso perdavimas. Ir sekas lydėjus. Štai ką reiškia savo laiką. Budrus Aleksas Peresas. Dorsiai gali bet kada švystelti iš toli. Ką daro? Ir jėgos versvara prieš Jokubaitį. Atmestas kamuolys Williamsonui. Šis Delininkaičiui. Delininkaitis iš trijų taškų zonos. Lygina rezultatą. Džiugas Slavinskas iš trijų taškų zonos. Ir Artūras Milaknis iš trijų taškų zonos. Taiklus metimas ir Žalgiris vėl išsiveržė į priekį. Pasirodė aikštelėj. Žinai, Žalgiris labai pasikeičia į gerą pusę. Trečiajame kelnyje Masiulio į kairę pusę. Ir Mikas Ostrofilį ten pagerino. Ir tritaškių procentai rezultatyvų vidurkį. Milas. Žygis. Williamsonas prieš lydėjų taškai. Drąsiau, drambliai, drąsiau. Greitas pulimas, Neptūnas nepelnė nei taško. Kontratako metu Žalgiris tik du. Išnaudoja koridorių. Rolo situacijoje. O Žygimantas Jenavičius aikštelės viduryje praranda kamuolį. Aleksas Peresas apvokė Žygį, lydėjus. Ir trys taškai. Zekas lydėjus. Peresas 5 sekundės atakai į baudos aikštelę. Heisas likus 2 sekundėm. 3 taškai. Žalgiris pataikė 3 tritaškius. Rinktinės trečiajame ketvirtyje. Slavinskas labai svarbus taškai. Tokia Žalgirio. 5 sekundės iki trečio kėlinio pabaigos. Grigonis prieš Galdiką. Įdomi dvikova. 3 taškai. Darvokų pasvarė. Ir štai, Lukas išmuša kamuolį Delininkaičiui. 3-2 greitajame polime ir Lietkavičiaus. Subirėjo net Lietkabeliu, dabar su Neptūnu. Laukia ir su Rytu, tokia progresija į viršų, o Dorsis perima kamuolį. Geisės klysta tiesiog. Kokie jo improvizaciniai sugebėjimai reikalui esant. Improvizaciniai. 3 taškai. 5 tritaškius pramėdė. Gal tėvas sudraudė mesti. O, Martinas Gebenas. Gailius kažkur kišai baudos aikštelė. Slavinskas. Gailius. Pagaliau. Slavinskas nepataiko ir įvykiai tuo čia pasibaigė. Patikslino man transliacijos režisierius. Taigi 73-80, tokie yra galutiniai šių rungtynių skaičiai.